šiandien mes atrodėm tikrai kaip komanda ir tokias rungtynės laimėt, kada tu atsilikinėji, tai gali padaryti tik tai komanda, kuri žaidžia vieningai ir kuri tiki tuo, ką daro. Tai šiandien ypatingai buvo tas jausmas ir mes tiek pirmą kėlinį, tiek antrą kėlinį pakeitė eilę žaidėjų, tai jautėsi, kad su kiekviena minute mūsų žaidimas gerėjęs, tarpusavio supratimas, kova, pagalba vienas kitam, todėl ypač labai smagu šiandien buvo tą matyti. Ir žaidėjai iš tikrųjų šaunuoliai ir nusipelnė tų pagirų ir norėsime būtent tokį žaidimą ir būtent tuos momentus pernešti į čempionatą ir į prasidedantį lygos sezoną. The game was difficult. We played against a good team, and they showed that they play very organization with good organization. They are very strong, fast, and this is very good team. But we won, and I'm happy about this. My goal helps that team wins, and we must have this mentality, winning mentality. So yes, I'm happy, and I hope that we will see more goals. Mes labai akcentuojam ypatingai tokius momentus ir tokias pergalės ir tokią rungtynių eigą, kada mes atsilikinėjom rezultatų ir šiandien buvo tai, apie ką kalbėjom ir stengiamės ir dirbom labai ilgą laiką, tai būtent po praleisto įvarčio nebuvo jokios pasimetimo, jokios panikos ir perėmėm žaidimą dar stipriau į savo rankas. Pirmą kėlinį pavyko išlygim, galėjom jį persverti ir pirmą kėlinį, tačiau antrą kėlinį manau, kad kontroliavom žaidimą nuo pat pirmos antro kėlinio minutės ir tik buvo laiko klausimas, kada įmušim ir kada nulemsim pergalę į savo pusę. Mes žinojom, kaip žaidžia Floros komanda ir iš tikrųjų paliko labai gerą įspūdį, labai kovinga, demonstravo labai kietą futbolą, aukštą spaudimą beveik viso pirmo kelnio metu, tačiau žinau, galbūt esam geresniai fiziniai formoje, galbūt priešininkas labiau pavargo, ypač po tokios pradžios, nes po kokios 30 minutės po praleisto įvarčio tapo daug lengviau ir tada ir mes pradėjom kurti momentus ir būtent, manau, to pasiekoje pavyko laimėti rungtynės. Taigi super taurės rungtynių, tai lieka mažai laiko ir super taurės rungtynės, tai nu, nėra tos ta rungtynės, ta pradžia, kad jau mes viską turime parodyti ten. Čempionatas yra labai ilgas ir tiesiog norim, kad kiekvieną savaitę, kiekvienas rungtynės mūsų žaidimo kreivė eitų į viršų.